emotions have an echo in so much space. Rugpjūčio 13 dieną Kačerginėje vienoje vietoje susirinko visi automobilių ir motociklų sporto fanai. Čia surengtas pirmas tokio masto festivalis, kurio metu vyko net trijų šakų varžybos vienu metu. Jau visų pamėgtas ir daug dėmesio bei ovacijų sulaukęs D1 Sport driftingo čempionato trečiasis etapas, ilgai lauktos kasmetinės Enduro Battery Moto 9 lenktynės, bei daugiau susikaupimo reikalaujantis, tačiau nemažiau azartiškas Battery Slalomo ketvirtasis etapas. Nors D1 Sport driftingo čempionato sezonas jau beveik įpusėjo, skubotų išvadų apie būsimą laimėtoją ir po šio etapo daryti nebuvo galima, o drifteriai dar aršiau kovojo dėl galimybės laimėti D1 Sport drifto karaliaus titulą. Manau, kad renginys pavyko, oras beveik nesugadino renginio, tik tai finaliniai važiavimai buvo blogesnių sąlygų oro, bet aš manau, kad žiūrovai tikrai pamatė tai, dėl ko atėjo į šias varžybas. Mes turėjome teisėją iš užsienio ir jis yra prodrifteris, vairuotojas ir teisėjas. Dėl to aš manau, kad jo vertinimas buvo objektyvus ir tikrai teisingai, jis neturi savo favoritą, jisai pirmą kartą Lietuvoje. Jis pamatė driftą, pasakė, kad jam labai patiko, pakvietė į svečius sudalyvauti Airijos čempionate. Manau, kad dalyviams labai patiko, kad teisėjavo užsienietis. Šiais metais atsitiko toks įdomus reikalas, kad į mūsų komandą atėjo du nauji pilotai, jie vairuoja BMW automobilis, prieš tai mes vairavom tik Nissanus. Aš manau, kad šitą naujieną padės mūsų komandai patekti į top ketvirtuką. Šiuo metu kaip tik Andrejus Šlajus, kuris įstojo mūsų komandą, yra pirmas čempionate pagal taškus. Aš manau, kad jisai jau pirmas, nes jis buvo trečias ir užėmė ketvirtą vietą. Tai pagal taškus, manau, jisai tikrai bus pirmas, nes mūsų favoritas Balys Darius liko top 16 ir Evaldas Kavalenka dėl techninių priežasčių irgi liko top 16. Nuo pat ryto Kauno Kačerginės žiedo trasą kaitino daugiau nei 30 drifterių iš visos Lietuvos bei užsienio. Šį kartą jie turėjo iš peties paplušėti, norint nustebinti visko mačiusius drifto sostinėje susirinkusius kauniečius bei įrodyti, kad yra geriausi. Visą laiką nori atvažiuoti, paimti kokią nors prizinę vietą ir panašiai. Malonu yra išvažiuoti su taurė, negu be nieko išvažiuoti. Smagu, iš tikrųjų, vakar lyjo, šiandien nelyja, gražus oras, nuotaikos neblogos, gan gerai, sklandžiai, nieks nesulūžo, ačiū Dievui, gal dar sulūž. Nu, ką apie bolidą, nu šiek tiek jisai kitokių modifikacijų negu visi BMW automobiliai, nes pas jį yra įmontuotas Nissan variklis SR20D. Išspausta yra iš jo 420 arklių, 460 Nm. Nu, užtenka pakol kas, bet tik pakol kas. O daugiau? Viskas tas pas, kaip ir pas visus. Hidrauliniai rankiniai, įstandintos pakabos, išvirtimai, bazės stengta platinti. Poriniuose top 16 važiavimuose didelę staigmeną galima pavadinti praėjusių metų drifto karaliaus Evaldo Kovalenkos pasitraukimą. Techninėms problemoms pradėjus kamuoti jo Nissan Silvija, jis net nedalyvavo kovoje prieš šiemet driftingo varžybose pradėjusiu dalyvauti Povilą Lencevičių. Tačiau dar vienas staigmeną iš dalies būtų galima pavadinti Darius Balio pasitraukimą. Jis kvalifikacijoje likęs aštuntas, po pakartotinio važiavimo neįrodė pranašumo prieš Arnoldą Bernacką. Tačiau tai galima pateisinti, kaip minėta anksčiau, Drifter LT narys tik tą dieną pirmą kartą išbandė naują automobilį. Top 8 su ISO kovose išaiškėjo pusfinalių dalyviai, pradėjus kauptis debesims karts nuo karto griaudžiant per kūnį ir žiūrovams nerimastingai laukiant užklupsiančio lietaus, į top 4 papuolė po 2 BMW fan ir D1 sport narius – Andrius Čibirka, Andrius Miciūnas, Kastytis Alekna ir Andrius Šlajus.
Prasidėjęs silpnas lietus dalyviams vėl teiškė naują kliūčių ruožą. Ne tik sudėtinga trasa, bet dar ir pasikeitusios oro sąlygos vertė juos važiuoti itin atsargiai. Čia daugiausia patirties parodė turinti senas driftingo vilkas, dalyvaujantis oficialiuose varžybose nuo pačių pradžios Andrius Miciūnas. Antras liko Kastytis Alekna, trečias Andrius Čibirka. Trečius metus iš eilės R18 motociklininkų komanda Enduro gurmanams pateikė analogo Lietuvoje neturinčias komandinės Enduro Moto 9 varžybas. Tai 9 valandų trukmės komandinės Enduro varžybos, kurias laimi ekipos įveikusios daugiausiai trasos ratų. Čia mums didžiulė garbė, turim svečių iš užsienio, tai yra iš Latvijos ir tai yra, kaip mes pasakėm, Latvijos elitas. Tai patys stipriausi Latvijos sportininkai. Tame tarpe Janis Winters, Einars Winters ir kiti stiprus vyrai. Jo, prieš valandą, kiek buvau centre, tai Latviai kovoja tarpusavį, eina ratas į ratą, o po jų Kauno vyrukai, Klaipėda ketvirti, turiu menį pagrindinę sportininkų grupę. Pagal motociklų techninės charakteristikas jie ir skirstami šias tris pagrindę klases, tai yra svoris, tai yra galia, tai yra pakaba. Tai yra turistiniai motociklai, sunkieji, jiems čia be abejo sunkiausia. Yra vidutiniai, tai mes juos taip ir vadinam, tai pusgardžiais arba semi-hard. Yra lengvieji enduro motociklai, tai hard motociklai. Tuo pačio klasėje gali važiuoti ir motocrosso motociklai. Ir yra profesionalai. Profesionalai kaip taisyklė važiuoja dažniausiai su motocrosso motociklais. Komandą sudarė trys vairuotojai važiuojantis pakaitomis, o rezultatai buvo fiksuojami sekundės tikslumu ir pastoviai stebimi monitoriuose. Kaip teigia sportininkai, enduro krosas tuo ir ypatingas, kad važiuoti tenka ne 20 minučių kaip motokrose, o kur kas ilgesnį laiko tarpą. Pasak sportininkų, trasa taip pat gerokai sunkesnė nei motokroso varžybose. Čia gausų pelkėtų vietų, dumblo ir kitų motokrosų nebūdingų gamtos darinių. Komanda mūsų tokio įdomio pavadinimo sriuba, dėl to, kad ją subūrėm šiandien 8:30 ryte. Tik tai liekos pusantros valandos iki varžybos starto pačio. Nes buvo tiesiog likusių važiuotojų, kas neturėjo komandų ir nu, pagalvojom, kad ir ne visai gal tinkam viens kitam, bet kodėlgi ne, pabandysim. Ir dabar važiuojam. Techniką turim biškį ir mes gedimo vieną padangą pradūrėm, tai tuo metu turėjom dviesę važiuot, kol taisėmės, bet rimtesnių kol kas neturim. Yra čia žmonėm, kad nu, ir varikliai užkala, ir greičių dėžės, nu, būna visko, iš tikro, kai tokia sudėtinga trasa, tai labai technika jėdasi, iš tikro. Kaip sakot? Taip, turim varžovų keturias netgi komandas iš Latvijos, dvi yra vienos stipriausios pačioj Latvijoje. Jos taip pat važiuoja enduro kroso varžybose ir šiandien nusprendė sudalyvauti ir mūsų varžybose, tai... Tarp jų kovoje vyksta tikrai didelė. Susumavus Moto 9 varžybų rezultatus paaiškėjo nugalėtojai klasėse. Hard klasėje net 162 ratus apvažiavo ir nugalėjo komandą Moto Diada. Iškart po jų sekė 155 ratus įveikusi Moto Diada Junior ekipa. Golden Boys rinktinė apvažiavusi 150 ratų liko trečia. Viena antroji hard klasėje triumfavo Geralda Racing ekipa, kurie apvažiavo 148 ratus. Kickstart komanda sugebėjo apvažiuoti 136, o komanda pavadinimu ketvirtas ant sparno apvažiavusi 129 ratus užėmė trečią vietą. Soft klasėje varžėsi 5 komandos. Pirmoji vieta atiteko komandai pavadinimu Miško Fėjos. Šie apvažiavo 134 ratus. Vos trimis ratais atsiliko komanda Avantiūra. Taip pat 131 ratą apvažiavo, tačiau tretieji liko Moto Pramoga komanda. Festivalio metu vyko ir loterija bei įvairūs žaidimai, kurių metu žiūrovai turėjo galimybę laimėti pasivažinėjimą drifto taksi ir nemokamai išbandyti ekstremulius pojūčius, patiriamus profesionalių driftingo piloto šuolinio slidimo metu.